Kauno Žalgirio komanda intensyviai rengiasi dviems Eurolygos finalininkų iššūkiams per keletą dienų. Lietuvos čempionai Eurolygos varžybos pradėjo dviem pergalėmis iš eilės. Tai sėkmingiausias kauniečių startas Europoje per paskutinius 6 metus. Jau ketvirtadienį Graikijoje Žalgirio žaidėjus egzaminuos praėjusių metų Eurolygos čempionai prie Olympiakos krepšininkai. Ekipos treneris Juanas Plaza sako, kad graikai turi užtektinai ginklų, o po pralaimėjimo praėjusią savaitę jiems netrūks ir sportinio pykčio. Difficult game basically because they lose clearly against FS Pilsen. Probably they're gonna try to arrange this. Tai bus sunkios rungtynės. Olympiakos komanda praėjusią savaitę skaudžiai pralaimėjo Anadolu FS komandai, todėl jie bus pikti. Bet norėdami būti top 16, mes privalome žaisti savo žaidimą ir laimėti dar mažiausiai 4 rungtynės. Well, they has many weapons on the bench. They has a lot of players that they are playing national teams. Jie turi daugybę ginklų. Jų gretose žaidžia žaidėjai ir savo šalių rinktinių. Praėję metai suteikė jiems pasitikėjimo savimi. Be to, jie žais savo žiūrovų akivaizdoje. Vakarykštė pergalė prieš Panathinaikos taip pat suteiks jiems papildomų jėgų. Be honestly with ourselves. Don't change our game because we are playing against one of the strongest teams in Europe. Treneris teikia, kad Ibrahimas Džeberas kasdien jaučiasi vis geriau ir jis ir žaidėjai stengiasi jam paaiškinti, kokia garbė yra būti Žalgirio dalimi. He's gonna come with us and taip, jis tikrai važiuos su mumis. Kasdien komandoje jis jaučiasi vis geriau. Stengiasi perprasti žaidimo filosofiją. Bet svarbiausia, jis turi suprasti, ką reiškia būti šios komandos dalimi. Šiuo klausimu padedame jam visi. Brolis Kšištofas Lavrinovičius kaip visada optimistiškas. Komanda tikisi tik pergalės, nors ir žino, kaip sunku laimėti Olympiakos aikštėje. Nu, dar ruošiamės ir analizuojam. Šiandien jau bus treniruotė, kur analizuosim jų puolimą ir gynybą. Na, stengsimės parodyti gerą krepšinį ir pasitengsim laimėti. Stipriusis, nu, jie visose pozicijose stiprus yra ir turi galingus centrus, turi gerus metikus, greiti triti numeriai, gali jų sužaisti po krepšių, gali sužaisti iš perimetro. Bet jūs žinot, krepšinis ne vien žmogus gali laimėti varžybas, gali laimėti tik tai komanda varžybas. Ir stengsimės tą parodyti ir sužaisti komandinį žaidimą. Ne, kodėl? Jie žaidžia namuose, pas juos yra pliusas, kad jie žaidžia namuose, visą laiką pasižymi gerų palaikymų iš sirgalių pusės ir bus labai sunku. Vis tiek aš paskutinius 5 metus žaidžiau prieš Olympiakosą kiekvieną sezoną ir aš žinau, kokia karšta arena tenai ir kaip ten sunku žaisti. Po šių rungtynių Kauno Žalgirio lauks kito praėjusių metų Eurolygos finalininko išbandymas. Sekmadienį į Kauną žaisti VTB jungtinės lygos rungtynių atvyksta Maskvos CSKA.